Mano senelis norėjo pasistatyti savo namą, reiškia savo šeimai, turėjo didelę biblioteką per 14 000 knygų, tai buvo knygų filas. 40 metais užėjus pirmąją okupaciją, reiškia, buvo atkelta tokia karininkas su žmona gyveno, majoras, nežinau pavardės. Čia man seneliai pasakojo, kad, reiškia, kultūringas žmogus buvo majoras, senelis su juo net pasišnekėdavo. O žmona baisiai bijojo. Matyt, buvo pripusta propagandos, kad mes, reiškia, kažkokie tai fašistai, ar dar blogesni, miegojo su pistoletu po pagalvę. Ir vokiečių laikais čia irgi buvo neramu labai ir net vieną slėpė, seneliai pasakojo, vieną slėpė žydą. Jaunas vyrukas buvo, išsigelbėjo ir po karo, reiškia, kažkaip įsidarbino liktai Klaipėdoje ir atveždavo vištų. Tai buvo sunkus metai, labai 45-46 metai. Ir, reiškia, su maisto buvo blogai. Aš su seneliu nesu bendravęs, mes prasilenkėm. Jis mirė anksčiau, kai aš gimiau, tai čia močiutė labai pasakojo daug. Buvo begalė daug studentų visokiausių, jaunimo. Nu tai čia giminių giminės kažkokia. Atvažiuodavo studijuoti į Kauną. Gyvenamo ploto tokio kaip ir nėra. Nu tai pas profesorių, reiškia, profesorienė, nu tai priims, kambarių yra, vietos yra, reiškia. Bet atsimenu, miegodavo ir koridorių, ir holė, ant raskladuškių, reiškia. Kažkaip tai taip, žinot, kaip vaikui tai taip labai įdomu, reiškia. Kažkas vyksta gyvenimas, kažkoks čia guli, kažkas keliasi, kažkas eina į vonę, kažkas valgo. Vis laik toks, aš dabar tik tai į tą visą kitaip žiūriu. Nežinau, kaip man dabar atrodytų, jeigu tai būtų. Nepatiktų turbūt. Dabar atviras balkonas, buvo balkonas su uždaru kraštu. Ir mato, šitie va tokios metaliniai laikikliai, čia buvo gėlių vazonam. Čia, jeigu iš tos pusės žiūrint, tai čia euro ženklas dabar. Matot, tai tada nieks apie eurą negalvojo, bet, man atrodo, architekto Funko čia sugalvota yra tas dalykas. Pašto dėžutė, tokias durelės, įmesdavo laišką ar laikraštį, kad neįti į lauką nešlapti, jeigu lyja ar žiemą šalta. Nelauk, čia toje filmuoja dabar. 46 metais buvo potvynis mieste, didžiulis labai, reiškia. Pirmas aukštas buvo apsemtas 60 cm. Ir tas vanduo kilo labai greitai. 60 cm, nu tai vat kažkur va tiek maždaug. Ir kadangi daug knygų buvo, reiškia, apačioj, tai lentynos buvo nuo grindų iki viršaus, iki lubų beveik. Tai labai, reiškia, buvo susikrimtę, kad daug knygų gali pražūti. Mano tėvas, jisai kėdėmis, turėjo 2 kėdės ir kėdėmis, reiškia, nusileido žemyn, perėjo iš vieno kambario į kitą ir vienam kambarį stovėjo pianinas. Ir pradėjau groti. Nežinau, kaip ten galėjo groti tas pianinas, kai jisai buvo, reiškia, pusiau po vandeniu. Tai, reiškia, visi sukluso namiškiai, kad kas čia dabar, Kęstutis groja turbūt, sako. O jis vieną kėdę pasidėjęs, kitą ir taip kėdę per kėdės, taip ir nuėjo, kad nesušlapo kojų. Čia biblioteka buvo projektuota. Funko yra taip, kad visas vietos ir palangės būtų sukonstruotas lentynos. Vienu metu net buvo 2 lentynos, nes nebetilpdavo jau. Tai kaip knygofilai sako, nu jau ta knyga, kuri yra už knygos, jau jinai yra žuvusi, sako, nes tu jau nebežinai, kas ten yra. Bet senelis turėjo kartoteką, viskas buvo tvarkingai. Kiekviena knyga turėjo savo numerį ir buvo tokios dėžės, tokios gražios tokios dėžės, atsidaro tą knygą ir ieško tą, reiškia, kokią knygą jam reikalinga pagal numerį, tada, atsiskaičiuoja čia, toj lentynoje, čia tam aukšte maždaug, tai va tą knygą paimsim. Einam į kabinetą jo, dabar į kabinetą nepanašu, mūsų salionas čia yra. Čia buvo rašomas stalas ir iš čia sėdėdavo ir aplinkui knygos. Senelis su mamuliuku, čia yra jų po vestuvinė gali būti nuotrauka. Čia yra maždaug Pirmas pasaulinis karas. Senelis panašių laikotarpių yra Vilniuje čia daryta nuotrauka. Šita nuotrauka mano prosenelio Jurašaičio su žmona ir va čia mano mamuliukas. 2 sesutės ir broliukas. Aleksandra, Elena ir Mykolas. Ir čia dar mano promočiutė, galima sakyti. Promočiutė, čia jos mama. Labiausiai pasikeitimų yra virtuviai. Nebėra pečiaus, matosi plytelės. Tik tai toj vietoje buvo pečius. Šone buvo tokia kaip ir spintelė. Visą laiką džiovindavo duoną. Iš tų džiūvėsių darydavo mūsų ta šeimininkė kvasą. Labai skanus kvasas būdavo. Pirmasis kambarys
prie virtuvės buvo valgomasis. Dabar čia sūnaus kambarys. Per vidurį stovėjo didžiulis apskritas stalas. Šone stovėjo bufetas. Nu ir kėdės aplink stalą. Nu va, tai dar močiutės mamuliuko stalas rašomasis. Toj vietoj atidengsim kilimą. Čia buvo rašomas, nerašomas. Čia valgomasis stalas buvo. Aš jums dabar parodysiu. Va, čia buvo, reiškia, rozetė, skambučiai į virtuvę iškviesti tarnaitę, kad jau neštų kitą patiekalą. Tas toks šiltumas buvo kažkoks vyresnių žmonių jaučiamas. Toks, nežinau, aš nerandu žodžių, kaip paaiškinti. Kažkas labai šilta, miela, tokia meilė eidavo tokia iš žmonių. Ir tas lėtumas toks. Nu, man gal taip atrodydavo. Dabar visi kažkur skubam, lekiam, reiškia, nespėjam nieko. Telefonai, televizoriai, internetas. O tada knyga, radijas. Tai tas bendravimas buvo toks labai šiltas, žmogiškas. Santykiai tų žmonių buvo kitokie.